Šiuos naminius šunis savo avių voljere nufilmavo ūkininkas Petras Andeikis. Jie paties ūkininko akise išskirdė dvi avis ir ėriuką. Ūkininkas nustebo, kad jo avis išpjovė ne laukiniai vilkai, o naminiai šunys. Šunys papjovė avį ir apėdė jį. Tai nuėdė visą kaklą nuo galvos iki krūtinės, nuėdė. Ko sako jau kaip požymis, jeigu avis apėsta, tai čia jau vilko daugiau darbas, ne šuns. Daugiau, kaip sako, kad ten šunys ten tiek daug nepjauna, tai mūsų atveju atvirkščiai. Vieną sudraskė, ją apgriaužė, dar penkias persivertė ir pradėjo gaudyti. Avių savininkas patyręs gamtininkas ir medžiotojas. Jis sako, kad ne kartą vilkai buvo apkaltinti šunų darbais. Esą šunys yra tokie patys plėšrūnai ir gali pridaryti nuostolių. Tai šunų šeimininkams dažnai kelia nuostabą. Žmonės iš tikrųjų nesuvokia, ką gali padaryti jų augintiniai. Vat šiuo atveju atvažiavo. Dabar įsivaizduokit, jeigu būtų reikėję, jeigu tie šunys būtų pabėgę ir mes būtumėm radę šeimininkus, bet neužfiksavę šito momento. Jie būtų sakę, ne, mūsų šunys taip nedaro. Avis išskerdusių šunų savininkė už augintinių padarytą žalą teks atsakyti. Mat atsainiai prižiūrėti šunys pabėgo iš voljero. Jie nuklydo beveik 10 km, peršoko tvorą ir tada ėmė pjauti avis. Klaidžiančius šunis miškuose užfiksuoja ir medžiotojų vaizdo stebėjimo kameros. Jie skerdžia ne tik naminius gyvulius, bet ir laukinius žvėris. Kai papjauna naminius gyvulius, mes tą problemą viešinam. Sakom, va, papjauti naminiai gyvuliai. O kiek papjauti yra laukinių gyvūnų? Tų pačių stirnų ar šernų, kai vedasi jauniklius, tai tuos jauniklius šunis sugaudo. Ūkininkas skaičiuoja, kad neteko ne tik išskerstų avių. Šiuo metu avys eriuojasi. Dalį ėriukų dėl streso avys atsivedė negyvus. Šunų savininkė sutiko atlyginti visus nuostolius. Reporterė Dovilė Javinskaitė, Kurtuvėnai.